Šūkiai, kuriais druskininkiečiai kviečiami būti aktyviausia Lietuvos bendruomenė savivaldos rinkimuose, vieningai dalyvauti renkant vietos valdžią ir prisidėti prie savo krašto ateities kūrimo, kurorto gatvėse prieš rinkimus iškabinti pirmą kartą. Na, žiūrėti paskutiniųjų rinkimų ne tik tai savivaldos, bet ir Seimo rezultatus, ta prasme žmonių aktyvumą, tikrai tenka nusivilti, aš manau, mums visiems, kad mūsų bendruomenė kuo toliau yra galbūt savotiškai nusivylus, galbūt sklando tokia mintis, kad nuspręs ir be manęs, kad ten mano balsas reikš, bet tai yra tikrai labai neteisinga ir mes kiekvienas turime išreikšti savo nuomonę, pasirinkdami ir pasitikėdami vienais ar kitais. Ir mūsų mintis ir tikslas buvo tai, kad druskininkų bendruomenė galėtų būti Lietuvoje pati aktyviausia, nusiteikusi eiti ir išsakyti savo nuomonę, savo pasitikėjimą viena ar kita komanda, kuri eis į rinkimus, ar tai būtų pavieniai, ar tai būtų partiniai sąrašai, nes tik tokiu būdu mes galime išreikšti savo nuomonę ir kad miesto savivaldybės taryboje būtų tie žmonės, kuriems pasitiki mūsų gyventojai. Ir kokios gyventojų reakcijos sulaukėte, kuomet mieste atsirado plakatai raginantys ateiti į rinkimus ir išreikšti savo valią? Tiesiog teko girdėti iš žmonių nuomonę, kad gera iniciatyva, kad tai yra raginama, tiesiog žmonių aktyvumas, toks tiesiog pilietiškumas ateiti ir išreikšti savo nuomonę vasario 27 dieną. Iškabinus mieste ateiti į rinkimus raginančių šūkius prieštaringas diskusijas sukėlė pasirinkta raudona raidžių spalva. Na, matot, jeigu parašyti plakatą žaliomis, mėlynomis, raudonomis, ar geltonomis, ar juodomis raidėmis, visada bus kas paklaus, kodėl būtent tokia spalva. Tai praeitą savaitę, dar prieš pakabinant plakatus, gerokai anksčiau, buvo susirinkę partijų vadovai, pavieniai, kurie žada kandidatuoti arba jau kandidatuoja druskininkuose rinkimuose ir jiems buvo parodytas eskizas. Kai kas juokaudamas paklausė, kodėl tokiomis spalvomis, tai aš paklausiau, gal tada reikėtų vaivorykščių spalvų į kiekvieną žodį įdėti, tai mes pajokavome ir buvo nuspręsta ir palikta ir visiems tas variantas tiko, o išvadas galima daryti, kokias tik norime. O gal tiesiog todėl, kad žodis dėmesio ir visi kiti užrašai, kurie reikalauja atkreipti dėmesį, jie būna būtent raudonos spalvos? Na, jeigu jūs pastebėsit druskininkuose plakatus, kurie būtent tose vietose kabinami, tai turbūt 90% kažkodėl tai yra raudona spalva pasirenkama, todėl kad tai yra traukia akį, nes jeigu, kadangi druskininkai yra žalias miestas ir jeigu mes plakatus iškabintume žalios spalvos, tai turbūt daugumas galbūt jų iš viso nepastebėtų. Raudona spalva tai yra ta spalva, kuri akiai yra išskirtiniausia ir ypač dangaus fone, ar tai medžių fone, ar kitame fone. Tai mūsų mintis buvo pagrindinė tokia, o daryti išvadas tai galima įvairias. Praėjusiuose 2007 metų rinkimuose į savivaldybių tarybas savo valią išreiškė beveik 44% druskininkiečių. Bendras rinkėjų aktyvumas Lietuvoje minėtuose rinkimuose siekė 36,5%.